kaip putį į padangą 8-7 barus. Nu, 8 turbūt. Eik savo. Stipriai įsispraudė. Tai va, su tokiu ratuku. Gerą 100 km nuvažiavau. Daugiau, daugiau. Išgyvenu. Einu biškį apiplausiu ir reik tada jį vežti į dempasarą, į servisiuką. Špikiu turiu aš atsarginių, tai įdėsiu kelis žmogų, kad nes skirtingų tų špikių yra. Nu ir turėtų pakeisti. Aišku, dar reikės tada biškį sutampytą ratuką, tai čia gali užtrukti turbūt per šiandien. Man jo taip lengvai netiduos, bet rytoj jau bus, turėtų būti dan. Nu, kaip jums sugebėjimai? Uždėjau ratą su dviem saugumom. Laikys. Čia pusvalandukas kelio. Nenukris. Būtų. Nueinam, pasižiūrėsim, ką sakys. Nu, čia viena didžiausia parduotuvė. Iš servisų, tai buvau nuvaręs į mažesnį, bet nedirbo. Hi. I need service to through the wheel. Hi. Hi. I need to through the wheel and also change one spoke. I have a spare, so... But I don't have the keys. Huh? Yeah. So you have the spoke? I have the I have spear. Okay, good. Yeah. Even three. Oh. Yeah, that okay. Spear. Okay. Waiting, yeah? Nemažai pasirinkimo. Panašu, kad čia dabar gal aš sutvarkys. Yeah. Check. Right now this wheel have 7,000 kilometers. Oh yeah? Yeah. But this first is broken. Yeah, first oh, yeah? First spoke. Yes, yes. No, yo, ratukas sukasi visai padoriai. Ne taip kaip leidusi nuo įdžiai ugnikalnio. Šiaip nesitikėjau, kad čia taip jums ir sutvarkys, nes dažniausiai tai čia užsiemė būna. Bet gerai, nereikės važinėti. Šiaip užtruko 5 minučių, daug eismo. Visi laksto, kamštukai tokia yra. Nu, bet jeigu čia būtų 2018, tai manau taip greitai neimtų ir netvarkytų mano rato, nes turizmo čia daug kas mėgsta dviračius įsinomuoti ar dar kažkur lėkti, tai būtų veiksmo, o dabar tai manau, bent iš parduotuvės čia eismo atrodo, kad dyka. Nu štai, brand new. Sakė, truputį viena, nu, yra čiūčių neligumų, nes nu, lankas trukinėjęs, tai sako, nenori pervežti, bet šiaip tais, kiek sukasi, mačiau labai gražiai. Net nepaėmė pinigų, tai lemba kažkaip nepatogiai. Tai sakau, meistriukui, aš dabar varau į komodo, o po komodo vėl čia prasuksiu, tai sakau, galėsiu tada užsukti visą dviratį
viso dviračio pilną servisą padaryt, nu ir tada jau susimokėsiu kažkaip. Žmogus sėdėjo, viską padarė. Tai sakau, pažadėjau, kad jau kai iš Komodo grįžinėsiu, tai jau galės visą dviratį apžiūrėti, tai tada jau susimokėsiu. Nu, sistema neblogai tarnavo. Taip pat vėl dabar uždėsim. Ir važiuosim. Jo, bye. Bet pirmą pavalgyti reikėjo. Nes jau badavau. Ir dar kol neišvažiavau į Ubudą, reikia susimatyti su Irma, tai varau dabar susimatysim. Irma mano buvo pirmoji namų šeimininkė, pas kurią buvo apsistojęs 4 dienom, o tada jau buvo apsistojęs Ubudė, tenais, kur dabar esu. This is the Raptors! Raptors! Welcome to the Raptors World of Indonesia! We are the oldest creature in the world, and we are just up there all the time, and we bite you, tick you, rip you all the time, so welcome to the jungle! All the best from Bali! All the best from Bali! Nu, kaip ir viskas, kas liečia su ratu, bet pamiršau kaladėlės nusipirkti, tai dar ryt po ryt turiu laiko, reikės nusipirkti, pasikeisti kaladėlės pilnai. Nu ir principė viskas, daugiau čia nais niekas kol kas mano dviratukui nebirėjo, tai kaip ir gerai, iš kitos pusės nedaug ir kilometrų liko. Dabar iki Komodo salos koksai... Gal 1000 kažkas grubiai, nu tai per 1000 kilometrų. Neturėtų vykti kažkas per 1000 kilometrų. Nu tik tais, kad ką aš girdėjęs, tai kad Lambokė prasti keliai. Nežinau, kiek tas prasti, bet nu laimėj, kad mažo sala, tai per 1-2 dienas ir pravažiuosiu šią, tai nereikės savaitėm laužyti dviračio. Nu, su Irma smagiai pašnekėjom, taip, apie gyvenimą, šiaip kaip tie 4 metai praėjo, tai gal dar susimatysim, nežinau. Valiausi šiandien tašės, tai viską kraušiausi čianais, pakavausi, ryte dar maudžiausi, dar gal iššoksiu šiandien. Rūbai išplauti, liuks. Nu, gerai. Aišku, gal dar kur atrodo, kad biški kiaušinis, bet čia labiau pati guma padanga nesusivaikščiojus, nes taip žiūrint į lanką, tai pakankamai tiesiai sukasi. Neblogai vyrukas patiesino. Jo, tai čia pati gumelė dar biški susivaikščios, kai užmėsiu ant viršaus svorio. Nu viskas, super. Dabar tik jo kaladėlę savo pasikeisiu ir viską, grandinę, tai manau keisiu, kai grįšiu vėl į Balį, tai kas bus už, nu, 2000 kilometrų, grubiai. Jau bus pats tas ir tada jau su tokia pinauja grįšiu į Džakartą. Nu, tikėkime, daugiau špikinė lūš, tiesą sakant. 3 turėjau, tai va vienas sunaudau, 2 liko. Aišku, manau, jie būtų turėję ir pas save parduotuvėje. Bet šitie šiaip neblogi špikiai. Ai, dar buvau čia kažkada šnekėjęs apie ratus, bet taip kažkaip ir lietus nutraukė mano bazarą. Tai va, kuom gerai, pavyzdžiui, nu, kelionėse dar yra vis tik populiaru 26 colių ratai. Jeigu taip žiūrint globaliai, nes mažesnis ratas, tvirtesnis ratas, plus kas gerai, kad bent šiandien yra 36 špikiai. Tai kuo daugiau špikių, tai čia turbūt maksimumas, nežinau, ar daugiau būna.
tai tvirtesnis ratas. Paskui eina 28 atrodos. Ko ten loji? Aišku, jeigu žiūrint apie sportą, tai faktas, visi bando išsilengvinti kuo mažiau špykių arba lieti ratai. Karbonas visur ir panašiai. Čianais geriau kuo daugiau metalo, kad būtų kuo stipresni lankai. Bet kadangi biški ratas buvo padarytas per kietas, tai todėl tai ir atsirado tokie įtrūkimai lanke. Tai turi iš tiesų būti nei per stipriai išpykis įtemptas, nei per palaidas. Nes kai per palaidas, tada lūžta špykiai, kai per daug įtemptas, lūžta lankas. O priekinis tai neblogai sukasi, be didelių kliurkų. Aišku, netokios yra apkrovos priekiniam. Vanduo dar iššilęs nuo dienos, bet vakar ar šiandien buvo, šiandien ryte šokau, dar ryte tai vėsas buvo. Nu iš tiesų naktim, nu jau reikia termomaikę užsidėti, kadangi čia yra Ubudas, tai Bali centras, daugiau kalnelių, daugiau džiunglių, tai nėra taip karšta naktį, ta prasme su maikė, ar tai va nelabai pabūsi, tai turi jau apsirengti kažką tokio, bet dar vanduo nieko. Tai ką, šiandien baigiu dienelę, biškį atmirksiu, rankos truputį tepaluotos ir susitiksime rytoj, pabandysiu biškį paeksplorinti, jei turėsiu laiko. Tai žodžiu, gero jums vakaro, linkėjimai iš Balio.